Treneri, na, turbūt rezultatas ne tas, kokio norėjote, kokio tikėjotės, bet visgi kelis žodžius apie tai, kaip vyko žaidimas ir kas nutiko, apie, galbūt apie tas nelaimingas kelias minutės antra pirmo kėlinio pabaigoje. Tai tikrai nesu nusivylęs šiomis rungtynėmis ir vaikinų pasirodymu. Manau, kad jie sužaidė pakankamai geras rungtynės, pritrūko aišku iki taškų, bet buvom labai, labai jauna sudėtis šiandien, turbūt matėte. Noriu pasidžiaugti turėdamas progą už visus tuos jaunus žaidėjus, kurie šiandien buvo aikštėje, nes tikrai turėjom ir kokybiškų momentų ir atidavė daug jėgų. Aišku, tas jaunatviškumas dar mums pakiša koją toj paskutiniai fazijai vadinamoj, prie baudos aikštelės įspręsti geriau tos kažkokius tai momentus susikurtus, bet čia turim dirbti treniruotėse, turim tobulėti, kad tas ateitų. O kalbant apie tuos praleistus įvarčius, tai per pigiai iš tikrųjų praleidžiam įvarčius ir dėl to iš tikrųjų yra labai skaudu ir gaila, nes praleisti du įvarčiai po standartinių padėčių, pirmas po kampinio, antras iškart po kelių minučių po 11 metrų baudinio. Tai kažkaip iš žaidimo turbūt, jeigu taip žiūrėtumėm, varžovas turbūt galėjo įmuš gal vieną įvartį, sakykim, bet praleidom du po standartų, tas šiek tiek liūdina, nes labai, sakau, tokios kontroliuojamos situacijos. Na ir aišku, skiriasi, kai komanda, sakiau, komentuodamas, B komanda žaidžia po pagrindinės komandos rungtynių, tai gal dar gali gauti keli žaidėjas, kurie turi mažiau laiko. Šiandien buvo labai jauni. Tikrai taip. Skirtumas yra didelis. Kartais gali pasisekti ir kažkas iš vyresnių, labiau patyrusių pirmos komandos žaidėjų gali pagelbėti. Šiandien buvom tikrai, jeigu antrą kėlinį pasižiūrėsit į protokolą, matysit, kad daug labai jaunų žaidėjų, bet sakau, kiekvienu jų labai džiaugiuosi. Tikrai manau, kad turėjom pakankamai solidžias rungtynės. Prie to paties norėčiau ir atmosferos komandą pagirti, tai žaidžia tikrai gerą futbolą. Užsieniečiai daro skirtumą ir tokią komandą sutikus pas juos išvykoje, sakykime, ant žolės mes daugiau žaidžiam ant dirbtinės dangos. Sakau, aš vaikinais šiandien didžiuojuosi.